Lietuva tokia šalis. O jie, kur gyvena mafija. Naktį nemiegu, vietos nerandu. Ir pasislėpti nuo jų nebegaliu. Jeigu tu, ko išsigandai, tau visada padės policija. Aukščiausia taryba, gelbėk savo vaikus, kad nenusisuktų rytoj nuo jų dangus. Auksai, briliantai, nesužvugdys tautos. Mes neišparduosim savo Lietuvos. Jeigu tu, ko išsigandai, tau visada padės policija. Jeigu tu, ko išsigandai, tau visada padės policija. O jie. 02X4 91X3. Jų klauso kiekvienas. Jeigu tu, ko išsigandai, tau visada padės policija. Jeigu tu, ko išsigandai, tau visada padės policija. Oh yeah.